Dirbau vienoje pakankamai žymioje kompanijoje. Mano darbas buvo labai geras, labai mėgau, ką dariau. Atlyginimas taip pat maloniai stebino. Tačiau dar maloniau mane stebindavo mano direktorė. Tai raudona suknelė, tai prigludęs kostiumėlis, tai palaidinė, kurios iškriptė taip ir versdavo varvinti seilę. Ji buvo kiek už mane vyresnė, bet tas jo žvilgsnis kaip mat mane sukaustydavo. Jaučiau jai simpatiją ne vienerius metus. Ir vieną dieną pradėjau jausti, jog ji lyg ir man taip pat neabejinga. Vis dažniau mūsų žvilgsniai susitikdavo, po to susitikimo mūsų lydėdavo šypsena. Vieną kartą atnešus jai dokumentus, į mane pagyrė, aš jai atsakiau, kad kai tokia direktorė, negali blogai dirbti. Nuo tos dienos labai dažnai palydėdavom vienas kitą komplimentais. Vieną dieną atėjęs į darbą supratau, kad šiandien turi būti ta diena, kai aš ryšiuos ją pakviesti kavos. Visą dieną bandžiau ištaikyti progą, bet dėja niekaip nepavyko. Tai kolega, tai tiekėjai maldavosi aplink ir man trukdydavo. Po geros savaitės, nieko nebesitikėdamas, važiavau pas klientą ir grįžęs kieme pamačiau direktorę, kuri kaip tik lipo iš automobilio. Ji mane pamatė, man pamojo, aš jau net pradėjau jaudintis, priejau prie jos, o jinai sako, būk geras, ar negalėtum šiandien trumpam pasilikti po darbo? Noriu su tavim aptarti šitą asmeniško. Ir stabdom. Nu, ir dabar variantai. Direktorė pasiūlė tapti meilužiais. Variantas antras. Direktorė pati pakvietė jį vakarienės. Variantas trečias. Direktorė paprašė pasimatuoti švarką, kurį nupirko savo draugui. Ketvirtas variantas. Direktorė paprašė palydėti jos dukrą į renginį. Penktas variantas. Direktorė pasakė, kad nėra patenkinta jo apranga darbe. Ir šeštas variantas. Direktorė pasakė, kad dega noru jį pabučiuoti. Gerai, 18.30, skambinkite, pabandykite atspėti, kuris variantas yra teisingas. Labą dieną, kas paskambino, ko jūs vardu? Vitalijus. Vitalijau, labai malonu. Kaip galvojat, kuris variantas yra teisingas? Aš manau, trečias. Trečias variantas, kad paprašė pasimatuot švarką, ar ne? Taip. Gerai, ačiū jums, iki. Prašom, iki. Ta, geros dienos, žiūrim, kas čia toliau skambina. Labą dieną. Labą dieną. Kuo vardu? Alina. Alina, kuris variantas teisingas? Aš manau, kad antras. Antras, kad direktorė pakvietė vakarienės jį. Taip. Gerai, ačiū. Ir paskutinis skambutis, sveiki taip. Gyvi. Alo, M1. Alo, laba diena. Laba diena. Laba, kuo vardu? Birutė. Birutė, kuris variantas teisingas? Antras variantas, pakvietė direktorė vakarienės. Gerai, ačiū labai. Iki visiems, o dabar metas sužinoti, kaip iš tiesų baigėsi ši meilės istorija ir kas laimi mūsų puikiai įsteigtą dovaną. Primenu, kad direktorė išlipo iš automobilio, pasikvietė jį šalia ir sako, būk geras, ar negalėtum šiandien pasilikti trumpam po darbo. Noriu su tavim aptarti šitą asmeniško. O dieve! Kaip aš jaudinausi visą dieną. Žandai kaito, rankos drėko. Nežinojau, ko tikėtis, gal net audringo sekso, gal pasimatymo, bet jaučiau, kad kažkas tikrai bus. Visi išvyko namo. Aš jaudindamasis nuėjau į jos kabinetą ir sakau, direktorė, norėjote apie kažką su manim pasišnekėti? Ji man sako taip, turiu labai asmenišką prašymą. Ar tu negalėtum rytoj palydėti mano dukrą į konferenciją? Tada pirmą kartą sužinojau, kad jos dukra jau seniai su manim kartu dirba buhalterijos skyriuje. Tokia visiškai nepanaši į mamą. Tokia jokia. Aišku, direktoriai atsakiau, kad galėčiau. Viduje verkiau kaip vaikas, žinojau, kad dukra lengvai suvedžiočiau, bet man rūpi mama. Va tokia va istorijos pabaiga.